sapnuoti pirmą kartą po ilgos pertraukos, tai jau šiek tiek nesikrepšiuose susiruošiau nepešlapamus rūbus. Baigėsi gerieji orai, na bet nieko norėjai, dvi savaitės buvo pasaka. Buvo tikrai pasaka. Ir principe, kai manęs jūs klausėte, kaip aš džiovinuosi savo rūbus, tai tik dviejų rūbų yra. Ta viršutinė striukė mano mėlyna nuo lietaus ir juodos kelnės nuo lietaus. Tai kai lyja, aš tik juos užsidedu, o jie beveik nieko nepraleidžia. Tai tie ir būna du rūbai, kuriuos man reikia įsidžiovinti po liūties arba smulkaus lietaus. Tai dažniausiai aš palapiniai tiesiog į kampą juos įmetu. Na ir per naktį beveik daug kas išgaruoja. O kas neišgaruoja ir dar lieka drėgni, tai kitą dieną, jeigu nelyja, aš juos užsidedu 5 minutės ant vėjo, sausi, geri tikrai rūbai, labai greitai išgarina tą drėgmę ir greitai išdžiūsta. Tai tokių va kaip problemų, kad išsidžiovinti, net ir po stiprių liučių, kai jie būna tikrai jau permirkę, tą striukę su kelniam, į kampą įmetu, dar kitą dieną biškį praventiliuoju ir viskas. Nu, o kedų tai neskaitau kaip rūbų, tai būna šlapi, bet na ką, iki šitą koją pramini, vėjas prapučia. Todėl šiaip nežinau, aš tai linkęs keliauti su kuo plonesniais kedais, kuo lengvesniais kedais, nes jie greitai perliejami, taip, bet jie tuo pačiu greitai ir išdžiūsta, greitai juos prapučia vėjas. Nes jeigu ten imti jau labai waterproof, na vis tiek po dienos liūties į anksčiau ir vėliau permirks. O kai jau permirksta tokie batai, tai jie tikrai džiūsta ne 12 valandų, turint omenyje tokias oro sąlygas. Va mano plonyčiai, vėjukas pučia, valandėlė ir jie sausi. .10:35 mano keltukas ir štai jis. Kitas keltas Tijonda, 68 km. Tai manau jį pasieksiu, persikelsiu ir jau savo sąskaitą turėsiu iš 80 km per dieną. Tai visai neblogai. Tai kai gerumo tiltukas. Wow. Tokio dar nematęs. Eina, eina. Ten užsisuka. Ir padaryta žemyninė dalis. Nes matomai buvo per brangu, nepasimoka tiesti dar tilto ir dar eina. Ir ten tik tais atsimuša gyvitavą salą. Tai va tokia kilpelė. Vienas, savo, toks geras. Tiltukas pravažiuotas ir stau pietų. Šiandien tokie šventiniai pietus galima sakyti. Kupse radau vėl. Spėkit ką. Ogi visą viščiuką. Karštas dar.
čia įdėjo tokį popierį, kur iš vidaus nepraleidžia šilumos. Dadam! Super! Viso nesuvalgysiu, bet kiek suvalgysiu tiek, po to į maišiuką ir vakarienį arba rytoj pusryčiams. Oi, kaip lyja, eina savo, visas permirkęs. Nu, pagal orų prognoziją taip ir turėjo plius minus būti, bet panašu, kad kepu nuo saulės. Na, daugiau tokių klaidų orų prognozėse, kas iš dalies, kaip Algirdas sakė, jam Lofotenuose keliaujant ten, kaip žadėdavo, taip atvirkščiai būdavo, o kai aš keliauju ir žiūriu orus, tai man visą laiką viskas pasteisina taip, kaip rodo. Jeigu lyja, tai lyja, jeigu saulė, tai saulė, bet va šiandien sublūdino. Na, ir ačiū Dievui. Smagus orelis, nu, buvo keli lašai, bet neprireikė striukės. Tell in my blog about you that women also can travel by bicycle. Yeah. Even though we are very old. How old are you? 53. 53? Mm-hmm. And you? 58. 58? Tai va, sutikau dvi moteris, jos gyvena netoli Oslo. Su lėktuvu atskrido į Nordkapą, prie Nordkapo, Volkswagen'ą. Tada... So, when you fly to North Cape, you still by bicycles to reach the North Cape, right? We took the bicycles on the plane, yes. Yeah, but you fly to Honigsvag, and from Honigsvag by bicycles to the North Cape. Yes. And then coming back, right? Mm? Oh, ir tai va, jos atvažiavo nuo Nordkapo, čionais, jau už prieš poliarinį ratą mes susitikom. Paklausiau, kiek jau keliaujat, sakė, mėnesį laiko keliauja. And how many kilometers do you have already? 80 miles. Jo, Norvegijos mylė viena yra 10 km, tai jos jau 800 km nukeliavo per mėnesį laiko. Ir sakė, dar su šitais dviratukais dar 2 savaites keliaus, kol pasieks namus. Nu, tai ir moteris gali keliauti, kurioms virš 50 metų. And 2 weeks left for you. Yes. Nice. Tai va šitaip moteriškės keliauja ir vadinasi amžius neriba. O aš atvažiavau prie kažkokios bibliotekos, pasistačiau palapinę. Galvoju, bus gerai. Čia mes prie fjordo, bet tenais buvo... užtverta, o aš jau su karviam pasimokęs esu iš Nemuno kelionės. Ir štai ką radau. Gal žvejybų nesiseka, bet kartu. Norėjau stovyklauti iš dalies karvių arba avių aptvare. Ir čia einu. Ir žiūrėjau, kabuliukas. Ir taip einu čia naisit šitą stadiką. Tai galvoju, nu, kad tik tinklelis nebūtų nuplėštas. Ir va. Ir va.
viskas. Pradėjo lyti, krepšinio pamokos baigtos. Einam valgyti.